Gerą dieną ir ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje laida Nauja diena ir šiandien jis speciali bei skirta biudžeto priėmimui Seime aptarti. Mūsų laukia dvi tiesioginė 4 valandos ir net 7 pašnekovai. Konteksto, kuriame priimamas biudžetas aptarimą, pradedame su ministro pirmininko patarėjus Skirmantu Malinausku. Labą dieną. Labą dieną. Ir politinės komunikacijos specialistu Mindaugu Lapinsku. Sveiki gyvi. Sveiki. Pone Malinauskai, šiai vyriausybei tai yra paskutinis priimamas biudžetas ir toks įspūdis, kad jeigu keliautume į apibendrinimus, jis priimamas sudėtingiausiai iš visų, kurie buvo. Jūsų nuomonė, jeigu reikėtų apibendrinti visą tą kontekstą, kodėl taip yra? Nebijotinai sudėtingiausias biudžetas buvo praėjusiu metu, kai jį priemant mokytojai buvo apsigyvenę vienoje iš ministerijų, buvo aišku, jau krito ministrai ir net nebuvo aišku iš tikrųjų, ar mes jį galėsim laiku priimti. Vyko akcijos gatvėse, jos dabar beje irgi vyksta nieko labai naujo. Šis biudžetas yra ypatingas tuo, kad iš tikrųjų visiems auga, mes matom visas protestuojančias grupės, kurie tiesiog nesako, kad žinot, mums kažką nukarpė, nuėmė ir panašiai, tiesiog sako, mums pinigų skiriama per mažai. Tai yra galbūt lūkesčių, per didelių lūkesčių biudžetas, kur iš tikrųjų turbūt visiems tenka sutikti, kad visi tikėjosi dar daugiau, nors šiaip jau biudžetas yra neblogas. Dar vienas dalykas, kurį turbūt šiandien jau galime po truputį vertinti, kiek su biudžetu ir jo priėmimu yra susiję šalia vykstantis įvykiai, visų pirma Jaroslavo Narkevičiaus istorija. Jie, aišku, susiję yra, pirmiausia, todėl, kad Lietuvos Lenkų rinkimų akcija yra koalicijos dalis ir nuo jų balsų priklauso, ar tas biudžetas bus priimtas ar ne. Vienas dalykas, antras dalykas, tikrai Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos atėjimas į koaliciją, jisai lėmė tam tikrų sprendimų atsiradimą, pavyzdžiui, tas pats bankų mokestis. Ir kitas dalykas, be jokios abejonės, papildomi skandalai, arba tas damoklo kardas pakibęs virš vieno iš ministrų galvos, ar ne, o galbūt ir net ir daugiau tai politinės įtampos didelės ir prie biudžeto priėmant biudžetą visada tos įtampos yra didelės, atsiranda dar daugiau dedamųjų. Kiek šis biudžetas yra nulemtas pradinės vyriausybės programos, kiek susitarimų, kurie padaryti performuojant koaliciją? Iš principo jisai nulemtas atsižvelgiant į valstybės galimybės, sakykime taip, visos išlaidų srityje, visi susitarimai formuojant koaliciją naują, jos jie praktiškai buvo išlaikyti. Gali koalicijos partneriai sakyti, kad vaiko pinigai per mažai didėja, bet iš principo jie didėja ir tempai didėjimo yra labai dideli. Per 2 metus padvigubinta ir dvigubai daugiau vaikų gauna. Šiaip visa kita, jeigu taip realiai pasižiūrėti biudžetą, yra vyriausybės siūlymas su labai nedideliais pakeitimais ten mokytojam, kai kuriom grupėm ir galbūt šiek tiek peržiūrint tam tikras pajamų eilutes, kalbant, pavyzdžiui, apie bankų pelno mokesčio, kurio vyriausybė nesiūlė. Visa kita tai yra vyriausybės siūlymas. Pone Lapinskai, pasukim dar šiek tiek link tų galio žaidimų, kurie vyksta biudžeto priėmimo kontekste. Yra keli momentai, kurie susiję biudžetas, prezidentas ir pozicija, kurią jis gali užimti dėl biudžeto ir dėl Narkevičiaus. Poreikis vienai ar kitaip išspręsti Narkevičiaus situaciją, aišku, net paties Narkevičiaus pozicija toje situacijoje jūsų akimis, kaip visi istorijos dalyviai, kokiose situacijose gali išlipti šitos painiavos. Na, ko gero, šita painiava tiesiog pasibaigs pati savaime, nes mes čia kalbam tokiu dideliu žodžiu biudžetas, tačiau ko gero 98% Lietuvos žmonių nelabai supranta, kas tai yra ir nelabai supranta, kaip tai lems jų gyvenimą. Todėl šitie visi mūšiai, jie yra tik tai tam tikras eterio užpildymo, tam tikras triukšmas, tačiau tai nėra kažkokių strateginių alternatyvų arba šalies vystymosi, arba netgi šalies vystymosi vienerius metus pasirinkimas. Pasižiūrėkime, buvo pristatytas vyriausybės biudžetas, na, tai sakykime toks bazinis scenarijus, paskui prezidentas Nausėda pasakė tą savo idėją apie gerovės valstybę, užsiminė, kad tam reikėtų tam tikrom grupėm padidinti mokesčius, tam, kad būtų galima vystyti socialinės programas, ko gero tai nelabai išeitų pavadinti alternatyvių biudžetų, ir opozicija tai nelabai ką irgi pristatė, nesigirdėjo, o koksgi tas matymas, kaip turėtų būti. Na, kad viskas yra blogai, tai mes tą taip ir taip žinom, bet kadangi nebuvo jokių kitų alternatyvų, aiškių alternatyvų, žmonės negali pasirinkti, ir kadangi negali pasirinkti, tai šitas reikalas bus labai greitai užmirštas. Tuoj pat sugrįšime, pabandykime pasiklausyti to, kas šią akimirką vyksta Seime. Tai skiriant 2 procentus nuo BVP gynybai, aš siūlau papildomai skirti 0,2 procentus šalies diplomatijai ir, na,
papildomai finansuoti užsienio reikalų ministeriją. Kitais metais tai sudarytų 16 milijonų eurų. Dėkoju. Vyriausybės išvada. Vyriausybė nepritarė šiam siūlymui. Ką noriu atkreipdėmėsi, tai kad užsienio reikalų ministerijai projekte yra numatyta beveik 86 milijonai eurų arba 4,2 milijono eurų daugiau negu kad šiemet. Ir dar atkreipiu dėmesį, kad nurodytas yra šaltinis, kurio nėra. Viršplaninės pajamas tokio dalyko nėra. Akcizai, jeigu jie būtų nauji, bet jūs naujų akcizų nepasiūlėt. Ačiū. Jau panaudota. Motyvai už Andrius Ažubalis. Audronius Ažubalis. Kolegos, na, tai, kad diplomatinė tarnyba nesiskundžia viešai ir neprotestuoja prie Seimo, tai nereiškia, kad žmonės nebėga iš jos. Galiu pasakyti, kad ministerijoje yra tik vienas departamentas pilnai sukomplektuotas. Žmonės... Kągi, grįžtame į studiją ir grįžkime prie to Jaroslavo Narkevičiaus ir biudžeto, prie tos istorijos. Vakar įvyko premjero ir prezidento susitikimas, ten premjeras prašė savaitės, na dabar atrodo reikalas nusikels iki sausio. Kodėl visgi klausimą nebuvo galima išspręsti jūsų požiūriu iki biudžeto priėmimo? Pirmiausia, visiškai akivaizdu, tai buvo įvardinta, klausimas yra susijęs ne tik su vieno ministro pakeitimu, bet ir bendrai su koalicijos likimu. Lietuvos Lenkų rinkimų akcija labai nedviprasmiškai reiškia yra pasakiusi, kad nemato jokių problemų ministrui tęsti savo darbo. Mes turime panašią situaciją, turėjome prie Algirdo Butkevičiaus, kai ponas Neverovičius su Lietuvos Lenkų rinkimų akcija tiesiog pasitraukė po to, kai nebuvo viceministrė, ponė Citacka patvirtinta. Tai čia yra viskas labai aišku, reikia susirinkti visiems ir taip pat ir Sauliui Skverneliui ir spręsti iš principo klausimą. Kokia bus politinė ateitis pačios koalicijos, ne tik tai dėl vieno ministro. Pone Lapinskai, ar yra objektyvių priežasčių šioje vietoje visiškai sutapatinti beveik tos klausimus vyriausybės traukimosi ir susisiekimo ministro klausimą? Na, atsiminkim vieną dalyką. Politikoje objektyvių priežasčių nėra. Viskas yra subjektyvu. Kažkam patinka Narkevičius, kažkam nepatinka, kažkam patinka biudžetas, kažkam nepatinka. Kadangi nebuvo įvardinta, kur link šalis juda, kadangi netrodo, kad tie pozicija turi kažkokį šalies vystymą arba kelią, į kurį reikėtų keliauti, tai dėl to, ar ten bus Narkevičius ar Kvarkevičius, tai skirtumo didelio nėra. Galbūt kažkokie yra taktiniai žaidimai, tačiau ko gero, tai nebus nei didelis pliusas, nei minusas. Odiozinės figūros tokios kaip Narkevičius, jeigu šiuo metu būtų koks nors ten referendumas ar balsavimas, jisai veiktų ir grotų, galiu drąsiai prognozuoti, kad po kelių mėnesių apie tą Narkevičių niekas nei prisimins, ar jisai liks, ar jisai neliks, jokio skirtumo nėra. Bet dabar, na, tarsi atrodo, kad vyksta tokie mainai, Narkevičius kol kas lieka, biudžetą palaiko tarsi Lietuvos Lenkų rinkimų akcija, aišku, tame biudžete yra ir jų teikiamų pasiūlymų, bet jeigu, na, klausimas nusimato, kad bus sprendžiamas ne Narkevičiaus naudai po biudžeto, ką iš to gauna Lietuvos Lenkų rinkimų akcija, nes pagal šią įvykių seka tarsi liktų apgauta? Mano galva, Lietuvos Lenkų rinkimų akcija, čia vėlgi viskas yra subjektyvu. Jeigu jie sugebės pateikti savo rinkėjams, kad šitas biudžetas buvo naudingas, kad jie kažką tai laimėjo, kad jie kažką tai gavo, kad jau jų ten tos savivaldybės, jų rinkėjai gaus papildomai lėšų arba gaus kažkokios papildomo balso, tai iš principo, ar ten yra Narkevičius ar kas nors kitas, jį galima patraukti ir atsisukti į savo rinkėjus ir sakyti, žiūrėkit, mes jums žadėjom, kad bus daugiau pinigų ten keliams ar mokykloms ar dar kažką, mes davėm, taip, mums teko kai ką paaukoti, tačiau mes matome svarbesnį tikslą ir mes kažką tai laimėjom. Tai aš manau, kad čia viskas priklauso nuo to, ar Tomaševskis šiuo atveju turi kažkokių gražių žodžių savo rinkėjams ir jeigu jis turi, arba jeigu gerbiamas Skirmantas jam patartų kokius gražius žodžius pasakyti lenkiškai. Jūs galite patart Skirmantui, kad patartų. lenkiškai pasakyti savo rinkėjams, tai manau,
kad jisai, ko gero, dėl to Narkevičiaus per daug ir nesipriešintų. Aš tik vieną sakinį pasakysiu, nes esmė yra tame, kad Lietuvos Lenkų rinkimų akcija jau laimi. Jeigu mes pasižiūrėtume, kokį dėmesį yra gavęs ponas Tomaševskis ir ponas Narkevičius, nepaisant to, kad kažkas jį puola, bet mes prisiminkime tik tai ateimą šio ministro, jisai buvo iš karto nepopuliariausias ministras vyriausybėje su 7% palaikymu, dar iki tol, kai prezidentas pareiškė nepasitikėjimą. Tai šitoje vietoje aš nekiek nebejoju, kad Lietuvos Lenkų rinkimų akcija šitoje vietoje nepralaimės ir mobilizuos savo rinkėjus per rinkimus. Aiškiai turės istoriją arba naratyvą, kad čia puola. Problema mano galva yra kita. Problema yra, ką sakys ir kaip dėlios savo santykį tiek su prezidentu, tiek su visuomenė premjeras Saulius Skvernelis. Ir antras dalykas, vis dėlto, čia jau pacituosiu, ką esu sakęs, kažkada esame kalbėję su visai neseniai su Mindaugu, apie tai, kad vis dėlto tai yra komandinis žaidimas ir negali žiūrėti vieną ministrą kaip į atskirą veikėją, turi žiūrėti, kiek jisai prisideda prie komandos, jeigu jisai pradeda komandai trukdyti, na, krepšinio terminais sakyti, jeigu žaidėjas yra traumuotas, nepaisant koks jis yra geras, jeigu jam skauda tuo metu koja, greičiausiai komanda visą pralaimės. Tiesiog taip ir bus. Taip, pane Lapinskai, norėtų pridurti kažką. Čia tęsiant šitą metaforą, tai įsivaizduokime, yra Lietuvos krepšinio rinktinė, žaidžia kažkokias rungtynes ir vienas iš tų rinktinės žaidėjų yra labai labai gerbiamas pas save Lietuvoje ir už jo stovi didžiulės pajėgos fanų ir čia gaunasi taip, kad komandos treneris laiko tą žaidėją aikštėj vien dėl to, kad bijo įžeisti fanus, bet tikrai ne todėl, kad siekia kažkokio rezultato arba paskutinę sekundę pasiekti kažkokį spurtą ir kitų metų spalio mėnesį išlysti su 25% balsų. Ponė Malinauskai, dar vienas momentas. Vakar premjeras, kalbėdamas apie Narkevičių situaciją, pasakė tokį žodžių junginį, kad klausimas, ar pasitiki vis dar Jaroslavu Narkevičiumi, kad kol kas taip. Ką reiškia tas kol kas taip? Yra tikrai daug aplinkybių, kurias reikia vertinti. Aš nebejoju, kad ir pasikalbėjau su prezidentu. Iš tikrųjų, pasitikėjimas ministru priklauso ne tik nuo to, sakykime, kaip tu pats subjektyviai vertini, vis dėlto prezidento nuomonė irgi yra pakankamai svarbi. Tai ministras pirmininkas pasakė, kad valdančiai koalicijai ir prezidento pozicija taip pat perduos. Jinai suformuluota yra pakankamai aiškiai ir tiesiog reikia spręsti klausimą bendrai. Kokia būtų geriausia išeitis? Ir aš manau, kad ir ponas Narkevičius jau vakar yra įvardinęs pakankamai aiškiai, kad jisai yra pasiruošęs priimti ir vieną, ir kitą sprendimą, ir šiuo atveju tikrai tai yra galbūt komandos sutarimo klausimas. Bet aišku, aš netmeščiau, jeigu iš tikrųjų yra keliamas klausimas, ar šita vyriausybė apskritai toliau gali veikti keičiant ministrą, tas klausimas gali būti labai aštrus ir tie sprendimai gali būti labai sudėtingi. Prezidentui beje taip pat, man sunku būtų įsivaizduoti, kaip dabar būtų iš naujo formuojama keliam mėnesiam nauja vyriausybė, jeigu šitą vyriausybę pasitrauktų, ką darytų prezidentas, kaip surastų naujus ministrus, o kad Saulius Skvernelis neformuotų naujos vyriausybės. Ten trečią kartą. Aš esu praktiškai įsitikinęs. Pone Lapinskai, yra dar vienas niuansas galimai siejantis Saulius Skvernelį ir Jaroslavą Narkevičių. Tai yra 300 tūkstančių eurų keliuko istorija. Kaip ten bebūtų, vis tiek, na, tarsi abu kažkokia tai forma yra susijęs sprendimų priėmime. Jūsų nuomonė, ar tai taip pat jos pastato į vieną valtį? Ko gero ne. Aš manau, kad čia yra Vilniaus elito įsivaizdavimas apie tai, kad čia ar žiūri dar kažkokią korupciją ar kelio asfaltavimas yra blogai. Labai manyčiau, kad likusiam 97% Lietuvos gyventojų bet kokio kelio asfaltavimas yra gerai. Ir ko gero, likę 97% Lietuvos gyventojų mielai norėtų ar paskambinę, ar paskyrę pinigų, ar dar ką nors, kad tuos kelius išasfaltuotų. Taip kad asfaltuotojai, jie labai dažnai laimi ir jeigu rinkėjams savo vienmandatininkai grįžę Seimo nariai sakys, žiūrėk, pasieksim, kad va štai tavo kelią išasfaltuosiu, kokiais būdais nesvarbu, manau, kad rinkėjai tokius palaikys. Bandymas sukti apie tą asfaltavimą, vėlgi manyčiau, kad čia yra labiau toksai taktinis triukšmas, šita istorija toliau nesivysto. Jeigu būtų norima, iš komunikacinės pusės kalbant, jeigu būtų norima vystyti šitą istoriją, reikia iš skrybėlės traukti naujas istorijas. Reikia sukti toliau, kad nuolatos šitą ugnį rusenančią, kad galėtum dar daugiau įpilti benzino į jį. Bet taip atrodo, kad pasakyta, kažkas pasiaiškino, kažkas bandė oponuoti ar apsiginti, bet atrodo, kad daugiau benzino tame nėra ir todėl mano versija yra tokia, kad šitas visas reikalas greitai nusmilks.
Pone Malinauskai, kodėl tuomet taip vakar reagavo į tą klausimą apie keliuką ministras pirmininkas, taip karštokai sakyčiau? Na, klausimas iš tikrųjų dažnai užduodamas ir atsakinėjęs jau ne pirmą kartą į jį. Vienas esminis momentas yra vakar vyriausios tarnybinės etikos komisijos priimtas sprendimas tirti šitą istoriją. Tai jau bus galima nebe iš politinių oponentų, bendrai ne iš politikų. Aš pats esu šitoje vietoje angažuotas ir šališkas, bet iš FTECO išgirsti, kokia yra ta nuomonė, ar čia buvo pažįsta tarnybinė etika ar ne. Vienas dalykas. Antras dalykas, aš vis dėlto sakyčiau, kad šita kelio istorija nėra skausminga, jinai atsiliepia reitingam, greičiausiai jinai atsilieps reitingam toliau, bet aš suprantu ir ministrą pirmininką, kuris, aš gavau asmenį jo patikinimą ir neturiu tikrai pagrindo netikėti, kad nežinojo apie tų pinigų skrimą. Manau, kad jis nebūtų toks kvailas, kad dalyvautų balsavime, jeigu žinotų, kuo tai baigsis. O gavo Masiulio įspėjimą anksčiau meto eigoje, kad nereikėtų to daryti ir būtų skandalas, apie ką Masiulis kalbėjo. Niekada nėra prašęs Roko Masiulio asfaltuoti šitą kelią. Ne, tai kad yra prašęs. Yra, na, sklando toks gandas, kad neva tai įspėjo buvęs susisiekimo ministras, premjera, dėl to, kad nereikėtų to daryti. Kiek aš suprantu, buvęs ministras yra aiškiai pasakęs, kad ne kartą ministrui pirmininkui jo kelią rodė kaip pavyzdį, kad jeigu tai būtų sutvarkyta, iš karto kiltų skandalas ir jisai buvo visiškai teisus. Bet dar vienas dalykas, aš puikiai suprantu dabar ministrą pirmininką, nes jis klausė, ką aš turėčiau daryti toliau. Aš turėčiau tiem šimtam žmonių, kurie ten gyvena su mažais vaikais ir taip toliau dabar išeiti ir pasakyti, savivaldybė buvo neteisi, kad jūs išgirdo, dabar nežinau, plėškim ten tą asfaltą ir kažką kitą darykim. Jis situacijai iš tikrųjų patiniai, dabar visi jau jį yra nuteisę, bet aš esu linkęs sutikti, kad jeigu ta istorija, kaip sakant, bus keičiama kažkokiom kitom istorijom, jinai galbūt tokios milžiniškos žalos nepadarys. Bet mano vis dėlto nuomonė, jeigu ponas Narkevičius liks pozicijoje, aš pats labai ilgai dirbęs žiniasklaidoje, tikrai pažįstu labai gerai šitą lauką, aš nebijoju, kad atsiras ir naujų istorijų, tiesiog kiekvienas jo sprendimas bus priemas su a priori didžiulė kritikos doze, o už tai reikės prisimti atsakomybę tada ir premjerui taip pat. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį, mes netrukus tęsime laidą Nauja diena.